Maskva pranešė iš šalies išsiunčianti du Lietuvos, po vieną Latvijos ir Estijos diplomatą ir tai motyvuoja abipusiškumo principų, kadangi visos šios šalys kartu su kitomis valstybėmis sureagavo į Čekijos prašymą ir kaltinimą Rusijos žvalgyboms surengus sprogdinimą Čekijos ginklų sandėlyje. Negana to, vakar Rusija įtraukė visas Baltijos šalis, kartu ir kitas valstybės, tokias kaip Amerika, Sakartvelas, Ukraina, Lenkija, į nedraugiškų Rusijai šalių sąrašą. Apie šiuos diplomatinius žingsnius mes kalbame su buvusiu užsienio reikalų ministru, ambasadoriumi Petru Vaitiekūnu. Sveiki, ambasadoriau. Girdime Rusijos reakciją, sakykite jūsų manimu, lygiai tiek, kiek prieš savaitę pranešė, tarkim, Baltijos šalys, tiek pat diplomatų išsiunčia ir Maskva. Ar tai yra atsakomasis žingsnis, būdingas tokioje diplomatinėje kalboje, ar tai yra krizės gilinimas? Aš manau, kad Rusijos užsienio politikoje niekas nesikeičia. Jinai siekia tų pačių tikslų provokacinėm, agresyviom priemonėm, tokiais diversiniais išpuoliais Europoje. Keičia, jėga keičia Rusijos sienas, nori įgauti teisę dominuoti post sovietinėje erdvėje. Nu ir šitas nedraugiškų šalių sąrašas, tai Kremliaus fobijų ir paranojos išraiška. Ką diplomatinėje kalboje, diplomatinėme lygmenyje reiškia nedraugiškų šalių sąrašas? Tai, ką mes matome viešoje erdvėje, tai yra na, kaip ir draudimas samdyti toms atstovybėms diplomatinėms Rusijos piliečius. Na, tai grubiai tariant, galbūt vairuotojai negalės būti Rusijos piliečiai. Atrodytų mums smulkmena matyti tai kur kas plačiau apimanti sąvoką. Rusija tomis priemonėmis testuojamos. Tai egzaminas mums. Ar mes atsakysime, ar mes išsigasim ir padrasinsim Rusiją žengti kitus agresyvius žingsnius. Man atrodo, kad tiesiog reikėtų, kad mūsų užsienio reikalų ministerijos vadovai pasitartų su partneriais ir sugalvotų asimetrišką atsaką, kad tai jis nebūtinai turi būti toks simetriškas. Tiesiog mes turim tą egzaminą ir tą išlaikyti ir pasistengti nenubausti Lietuvos piliečių. Manote, kad nubaudimas galėtų būti ir, pavyzdžiui, sankcijų situacija, ką kalbėjo ir politologas žiniuose, kuomet jau Rusija imasi, pavyzdžiui, tam tikrų ekonominių sankcijų prieš Lietuvą, Baltijos valstybės? Ne, ekonominės sankcijas aš nekalbu, aš kalbu konkrečiai apie šitą diplomatinį skandalingą Rusijos žingsnį sudarytų tokių nedraugiškų šalių sąrašą. Todėl, kad aš esu tikras, kad mes nesam nedraugiški Rusijos žmonėms, mes esam nedraugiški Kremliaus politikai, prezidento Putino politikai. Ir kai aš sakau, kad mes neturim nubausti savo žmonių, Lietuvos piliečių, mes matyt gal neturėtume tiesiog simetriškai atsakyti ir uždrausti Rusijos ambasadai samdyti Lietuvos piliečius. Kažin, ar tas simetriškas atsakas visados būna pats geriausias atsakas. O sankcijos be abejo, visa šita Rusijos šantažo agresijos politika, vienas iš punktų skirtas tam, kad išgąsdint vakarus, išgąsdint Europą, kad būtų grasint karo, grasint kariuomenės telkimu apie Ukrainą ir apie Europos sienas, kad mes išsigandę nuimtume sankcijas. Visų pirma, nuimtume sankcijas Nord Stream 2. Mano nuomonė, tos sankcijos turi išlikti ir turi įgauti naują kvėpavimą, naujų formų. Ambasadoriau, dar noriu paklausti, pats diplomatų išsiuntimas šiuo atveju, regis nurodant konkrečius asmenis, kuriems reikėtų išvykti, ką tai reiškia ir pačiai atstovybė ir galbūt šalies pozicijoms toje valstybėje. Ir paskutinį kartą berods toks išsiuntimas yra įvykęs 2018 metais. Ar tai reiškia, kad nuolatos atstovybė šiuo atveju Maskvoje mažėja, ar po kurio laiko tas diplomatų skaičius vėl sugražinamas į buvusias pozicijas? Kaip tai veikia diplomatinėme pasaulyje?
Jeigu Rusija leis, mes sugražinsim kitus žmonės į tas pozicijas, kurias jie palieka. Tačiau nesam tikri, kad Rusija bus suinteresuota mažinti įtampą ir mažint agresijos lygį, kuriam jie yra pasirengę. Jeigu tokie grūšnikai kaip Petrovas ir Baširovas laisvai keliauja po ES valstybės, Didžiojo Britanijoje nuodėja, žmonės Čekijoje sprogdina, tai nemanau, kad diplomatų išsiuntimų Rusija apsiribos. Bus daugiau nedraugiškų veiksmų, nedraugiškų akcijų. Ypač, kad šiandien eina žinios iš Ukrainos, kad Rusija iš tikrųjų kariuomenės netitraukia nuo Ukrainos sienų. Sumažinta šiek tiek, sumažinta Rusijos kariuomenės skaičius tik tai Kryme. Aš dėkoju Jums, buvęs užsienio reikalų ministras ir ambasadorius Petras Vaitiekūnas buvo su mumis. Dėkoju už pokalbį ir atsiprašau žiūrovų už nekokią vaizdo kokybę.